Vokietija kadaise garsėjusi tokiu puošniu baroko stiliumi. 20 amžiaus viduryje galėjo didžiuotis savo barakais. Jeigu mes šiandien norėtume suprasti koncentracijos lagerių gyventojų vidinę būseną, mums reikėtų daug ką savo sąmonėje sudėlioti kitaip. Visų pirma, sveiką protą išleisti neribotų atostogų. Bent laikinai protą turėtų pavaduoti pirminiai instinktai. Bado, savisaugos. Tektų nubrėžti aiškį ribą tarp žvėries ir žmogaus, tarp gyvybės ir mirties. Matka tu, Boskut. Tamsta. Tamsta, ką jūs čia veikiat? Ką jūs čia veikiat, tamsta? Marija! Marija, kas tas žmogus? Marija! Kas čia darosi? Kas tamsta toks būsite? Kas tamsta toks būsite? Pasiimkit dokumentus, profesoriau. Eisit su mumis. Kokius dokumentus? Pasą. Nesusipratimas. Nesusipratimas. Aš tu grįšiu. Vakarienį paruošiu silkę su kaštom bulvėm. Gerai. Aš tu grįšiu. Ką jūs veikite paskutinės dvi savaitės, ponė profesoriu? Paskutinės dvi savaitės aš... Sėskit. Paskutinės dvi savaitės aš buvau labai užsiėmęs, aš verčiau pjesę eilėmis. Prašom sėsti. Eilėmis jambu. Teatrui. Taip pat aš rašiau studiją apie Florencijos renesansą. Jūs skaitote paskaitas universitete. Jūs turėjote pastebėti, kad kaskart studentų darysi vis mažiau, kol galų galia jų visai nebeliko. Ką jūs man čia kalbate? Vakar skaičiau paskaitą apie vokiečių romantizmą. Studentų buvo pakankamai? Pakankamai. Taip, pakankamai. Latviai su estais atsiliepė į mūsų kvietimus mobilizuotis. Kas darosi šitam krašte? Į šaukimo punktą atėjo du invalidai ir vienas beprotis. Kas ši per teatras? Jūs esate populiarus tarp studentų. Dėl jūsų daromos įtakos jie neateina. Aš nesu populiarus savo krašte. Aš neskaitau laikraščių, aš nesidomiu politiką, aš esu tik profesorius. Norite, prašykite, dar ir poetas. Taip, poetas. Poetas taip pat gali būti pavojingas. Kuo galiu aš būti jums pavojingas? Kuo? Jūs skaitote paskaitas. Jūsų ironiški pastebėjimai, jūsų kandžios užuominos. Šitą jūs mokat. Viskas įvyko labai greitai. Važiavimas traukiniu prigrūstame žmonių vagone iki Tilžės.
Kelionė sunkvežimį nuo Tilžės iki Gdansko. Pelkė, miškas. Ir prieš akis užrašas ant koncentracijos lagerio vartų. Jei dirbė komdas, juos ir Ferdint. Stilige Schanden! Mützen ab! Mützen auf! Bewegt euch! Stilige Schanden! Šviežias oras. Kurortas. Koks kurortas? Pajūrio kurortas. Pušelis auga. Честь, Литвине. Видели ж мы, же вас привезу. Чекали ж мы. А раньше чекали ж мы литовского колбаса. Слонина. Лагаминус ir палтус, судесит и вежима. Auksinius dantis, laikrodžius, žiedus. Auksą turit atiduoti Reichui. Laikrodį turi? Ei, vai tam, lapudrai. Turi laikrodį? Stač do šarego. Žaipčiai! Ili vas tu šmerkėlį jės? Laikrodį. Dva, tri. Uvėlėm stač spokojnė. Noju! Aš atėjau pas miesto komisarą Hingstą. Buvau švietimo valdyboje. Man sakė, kad mano vyras turėtų būti čia. Pone, aš nieko negaliu jums padėti. Būkit geras, labai prašau. Nežinau, ar gyvas jis. Kai profesoriui išvedė, sakė, kad trumpam. Jau praėjo 2 savaitės. Jūs esate profesoriaus žmona? Taip. Aš buvau jo studentas. Jis yra gyvas ir sveikas. Galiu jį pamatyti? Deja, profesoriaus Lietuvoje nėra. Jį išvežė. Išvežė? Kur? Nežinau. Gestapas atsakymų neduoda. Atleiskit, ponė. Tamsta, pažiūrėkit, karininkė koja mane aprengė, ką? Matote? Tamsta. Tamsta, viršininkė. Tamsta, viršininkė. Pažiūrėkit. Susimildamas, ar negalėtum rasti ką nors geresnį? Iš pati pažiūrėk, koja mane aprengė, ką? Ar negalėtum rasti ką nors... Važratus klėp. Čia koncentracijos lageris, siongada pablino. Burna. Auksinių dantų turi? A. Kokia iš tavęs nauda trečiajam reichui? Ką mokiai? Eilėrašius rašyt moku. Dramas rašyt moku. Mašinėlę spausdint galiu. Galėčiau lageryje teatro istoriją Stanislavskio sistemą dėstyti. Milč. Guvno. Burna.
Ir tu auksinių dantų neturi. Ką tu moki? Namą pastatyti galiu. Gerą alų daryt moku. Šnapsą moku varyt. Šnapsą? Tato šnapsą visą kaimo apylinkę žino. Šnaps, gut. Ja, gut. Sifilius irgi? Burna. A, žinomas irgi sifiliu. Ką moki? Karves ganyti moku. Žadys jaumi, dievlis. Andžijus Germinskis lenkas. Buvęs boksininkas, buvęs Lenkijos armijos karininkas, ruoždavo lageryje bokso turnyrus. Kumštį Andžius turėjo pavyzdingą, o kalinių dantys stiprumų nepasižymėjo. Bruno Manštetas, vokietukas iš Gdansko. Buvo lagerio politinės skyriaus viršininkas. Buhalteris iš profesijos. Oberštrumfiureris. Manau, jog į katurgininkų jis patarė suvesti sąžinės apyskaitą. Likviduoti inteligentišką praeitį ir pradėti nusikaltėlio gyvenimą. Už ką suimtas? Nežino. Nežino, už ką suimtas. Ilgam už čia patugdėt. Iki karo pabaigos. Ką? Norit kažką paklausti? Tai jūsų pasas. Galvą galima pamesti, bet numerio niekada. Raudonas trikampis. Schutzhaftpolitisch. Ką reiškia Schutzhaftpolitisch? Tai įspėjamasis politinis apsaugos areštas. Jūs pakliuvote į lagerių jūsų pačių apsaugai. Būtume apsaugoti? Taip, jūsų pačių apsaugai. Jūs esate tokie nusikalteliai, kad esant jums laisvėje, jūsų elgesiu pasipikti nedori lietuviai, visuomenė gali jūs suplėšyti. Vokiečių valdžia susirūpinusi jūsų gerovę ir pasodino jūs į lagerį. Mes inteligentais norite mus apsaugoti nuo visuomenės, kaip mus apsaugoti nuo visuomenės. Ne. Tokiems nusikaltimams taikomas kitas paragrafas, įspėjamasis areštas, kad daugiau nenusikalstų. Tai kriminalistai, vagys ir žudikai. Jie nešioja lagerį žalius trikampius. Tai nuo jų mes saugom visuomenę. O politinius saugom nuo visuomenės. Ordon nusain. Verstehen Sie? Lagerio fotografas komendanto Hopės sūnėnas Fridrikas Lėgė. Visas jo rūpestis buvo aptarnauti Štuthofo miestelio našles ir karo gyvanašles. Ne vien tik fotografiniais dalykėliais. Už kleptomanijos polinkis pažemintas iki feldfebelio. Tik dėdės pastangomis atsiūstas į koncentracijos lagerį iš laivyno. Perauklėti. Koncentracijos lageris yra sudėtingas giltinės malūnas. Lageryje tu turi būti psichologas ir pranašas. Lageryje niekuomet nesakoma, ką turi daryti. Tu turi suprasti pats. O suprasti padeda lazda. Baisiausias priešas lageryje yra ne sesininkas, ne kapo, ne utėlis ir ne krematoriumas. Baisiausias priešas tu esi pats sau. Jei nors akimirksniu pasiduodi žemajam instinktui, pamiršti, kas esi, kuo privalai būti, tada tavęs laukia tikras galas. Tai mano rankas, a? Skustasubinės jūs. O čia aš skirstau bausmes. Čia jums prasidės naujas gyvenimas, a?
Vacekas Kazlovskis, Lenkas. Būdelis mėgėjas, lagerių garsenybė, nudobęs kelias dešimtis kalinių. Senieji katurgininkai pasakojo, kad Kazlovskis lagerį užmušė savo brolį. Per Kazlovskio pragarą turėjo pereiti visi. Tai buvo nelyginant naujoko karantinas. Kas neiškeliavo pas Abraomą per tuos pirmosius mėnesius, galėjo laikyti save patyrusių kalinių. Vaceką Lenkai po karo pakorė. Tai ką, kotletų laukėt, ar ne? Pranciškas Rožinskis, Lenkas. Zakopanės kalnų sūnus. Prieš karą buvo muzikantas, Utė Dūda. Į lagerį pateko per nesusipratimą. Prieš karą buvo drovus, švelnus, musės užmušti negalėjo. O lageryje pagarsėjo kaip sadistas ir girtuoklis. Francas Bloj, vokietis iš Kiolno. Labai geros širdies ir įvairių talentų savininkas. Iš specialybės buvo siuvėjas, o iš pašaukimo vagis. Profesorius? Na kaip, pavalgė kotletukų? Ar skanu buvo? Šaizė. Nevalgiau šikų kotletų. Nedavė. Tu matai, taigi aš liepiau, kad duotų. Taip pat ir žalčiai bus suvalgę, a? Nieko negalima pasitikėti. Žinai, tu rytoj pas mane ateik, aš tau pats duosiu. Rytoj, tai rytoj. Rytoj jos dar reikia sulaukti. Arba jį susapnuot, klausyk. Kokie čia gyviai mus kanda, ką? Pedikulius humanus vestimenti. Utėlės knygų žiūrkė. Bet kanda tai kaip kirkšnelis. Iš vieną kartą iš miesto buvau parsivežęs kirkšnelį. Tyrus pubis. Kas? Kirkšnelis. Tyrus pubis. A, lietuviai. Vincent up, Vincent out. Pasižiūrėkit, kas mūsų aplankė. Labą dieną. Labą dieną. Na, va, matot, bandom po truputį. Nu, leis ar neleisti. Labą dieną. Labą dieną. Malonu jūs matyti. Labą dieną. Na, tai kaip, profesoriu? Man atrodo, kad jūs neteisingai stovite štilštandu, suprantu. Matyt, kada samovaro? Virduliu. Štilštand! Mütze! Hop!
Suprantat, lagerį negalėjo jokios protų suvokimos taisyklės. Visą tai, ką mes išmokom gyvenime, reikia išmesti, reikia ištrinti. Proto vietoje yra instinktai. Bado, šalčio, fizinio skausmo, savisaugos. Lageriai yra svarbiausia prisitaikyti. Dingsta žmogus. Gimsta žvėriukas. Žvėriukas, kas šito nesupranta, lageriai ilgai negyvena. Dūmai suodžiais išlikė pro krematorijos kaminą. Lageriai gali užmušti žmogų. Nebus jokio klausimo, jokios atsakomybės, jokio teismo, jokio svarstymo. Gali užmušti žmogų savo malonumą. Svarbiausia, suprantat, pradingsta mirties baimė. Šalčio baimė yra, fizinio skausmo baimė yra, tik ne mirties. Šiandien turi to aš koks skirtumas. Es geht alles vorüber, es geht alles vorbei. Taip, bet pasąmonė tai kažkur tai krypžda, kad geriau, kad šiandien tu. O aš tai rytoj. Aš suprantu, kad tas lageris scenoj. Lageris tikrovė yra du skirtingi dalykai. Sceną reikia surasti tam tikrą meninė forma, kur vienetų jungtų visą spektaklį, bet susimildami, atsisakykit visų tų High Hitler, tų perdėtų dėjonių. Lazda, va. Svarbiausias lagerio įrankis. Lazda reikia duoti, kur pakliuvo. Bet pakliuvo, suprantam. Išjunkit šviesą! Todėl man atrodo, kad spektaklį neturėtų būti jokio rekvizito, jokios butaforijos. Rekvizitas scenoje tai kaip gyva pelė nupieštų katino lūpose. Atsakykime, nenusiusinkime mes tos temos, atsakykime visų tų štampų. Įleiskime grįno oro. Kas buvai? Ar aš? Profesorius. Müncheno. Müncheno universiteto profesorius. Buvo poetas. Dabar matai. Kelmių karaunu. Gal nori lengvesnio darbo? Ar aš? Martinas, nusikaltėlis iš profesijos. Šitai besitampydamas turi savaitės neišlaikysi. Ir atmink, lagerį yra svarbiausia judėti. Paimsi šakas iš čia, nuneši ten. Paimsi šakas iš ten, atneši čia. Ryto irgi, poryt irgi. Dievų miškas. Taip šią vietą žmonės vadino nuo senų senovės. Kadaise labai seniai gyveno šiame miške dievai. Ne germaniškos kilmės, lietuviškųjų dievų. Perkūno, Patrimpo palikonis. Gotės valdė.
mažai kam žinomas užkampis prisiglaudęs Baltijos jūros pakrantėje. Pasibaigus Lenkų-Vokiečių karui 1939 metų rudenį atsikraustė į pelkes SS vyrai ir keli šimtai nuskurdusių dryžuotų katrugininkų. Didžioji dauguma Gdansko srities Lenkų pasmerktų mirti. Prasidėjo miško kirtimas, kelmų rovimas, žemės lyginimas. Dievų miškas virto koncentracijos lageriu. Aukščiausia valdžia Dievų miške buvo Rudolfas Hoppe, Štutgolfo lagerio komendantas. Šiaip jis buvo tipiškos vokiškos šeimos galva. Galimas daiktas namie Rudolfas buvo ir neblogas papūnės. Komendantas baisiai didžiavosi savo išskirtinė padėtimi, savo SS uniformą. Dėl savo išdėdumo kalinių buvo pramintas Graf von Štutgolf. Ypatingas galvažudys komendantas Hoppe vis dėlto nebuvo. Pats kalinių jis niekuomet nemuždavo. Norėčiau gauti šią sakurą šakelę dovanų. Sie haben einen guten Geschmack, Standartenführer. Koks grožis. Leisk vadinti tave sakurą šakelę. So, und guck mal, da ist das Vögelchen. Vyriausiasis kunigas metė jiems kaltinimą. Mes jums... Bibelforšeriai, Biblijos tyrinėtojai. Vokiečių sektantai, pacifistai, atsisakė eiti į kariuomenę. Tai buvo taip pat nusikaltimo ir areštų rūšis. Bibelforšerio atstovė moterų barakose buvo Frau Belenkė. Labai energinga, labai drasi moteris. Komendantas Hoppe vokiečiams kaliniams buvo žymiai atlaidesnis. Tai gerai žinojo ir Frau Belenkė. Frau Belenkė, jūs esat pačiam jėgų žydėjime. Tačiau sėdit lagerį. Jūs esat laisva. Tik reikia parašo. Pagalvokit apie namus. Juk moteris turėtų auginti vaikus, taigi pasirašykit, kad jūs atsisakot šitų Bibelforšė nesąmonių ir važiuojat namo. Kokia teisė jūs, naciai, turite kišti nekaltų žmonės į lagerius? Tai jūs reikia paleisti dūmais per krematorijos kaminą. Aš palauksiu tos dienos, kai jūs nacius sušaudys. Aš pati išeisiu iš lagerio. Be jokio parašo. Lauk iš čia, tu, sena ragana! Viena didžiausių lagerio nelaimių buvo bėgliai. Jų nekesdavo ne tik esesninkai, bet ir kaliniai. Ir buvo už ką nekest. Visas lageris turėjo stovėti, kol suras pabėgėlį. Sumušta, krūvina, šunų apiplėšita. Atgabensi lagerį, gyva ar negyva. Stovi kaliniai ilgas valandas. Kokiais žodžiais tūkstantinė katurgininkų minė gali tokį bėglį minėti?
Visa lagerio apylinkė buvo pilna policijos ir SS agentų. Bėgti iš lagerio nebuvo protingas sumanimas. Ir vis dėlto žmonės bėgo. Neprilygstamas bėglys buvo ukrainietis Stepanas, cirko akrobatas iš Lvovo. Tris kartus bėgo, tris kartus esesininkai jį pagavo. Ir dėl vieno tokio nevykėlio žasino, kiek tūkstančių žmonių turėjo kentėti. Taigi, kaip tu perlipai per tvorą? Su guminės batas. Ja, šitaip, bet netrenkė tavęs elektra. O, aišku, apsėvei kaliošus, bet kaipgi tavo rankos? Guma apsiviniojau ir perlipau. O sargyba ką? Jie tavęs nematė? Tai kur buvo sargyba? Gal jie buvo moterų barake? Aha, gerai. Labai gerai. Tai štai kokios dabar yra mūsų tvoros. Šaizė! Arniu! Tai štai kokia apsauga! Šaizė! Norit keliauti frontą? Norit? Cigaretę, rauchen Sie. Geras vaikis, kokį tau nebėgt, aišku, ypač jei šie silai. Šie dumkops nesaugo tavęs, tai ir bėg. Ja, kodėl ne? Good, good. Bėg, bėg. Walteris Zauteris. Vokietis. Kaip rodėjo dokumentai, 17 kartų teistas už vaikų kankinimą. Į lagerį pateko už nekaltą dalyką, neišbrendama girtoklystę. Po pasikesinimo į Hitlerį į lagerį jie ėmė atsirasti vis keistesnės publikos. Visi jie buvo gerai įsilaikę egzempliorį, vienas už kitą įdomesni, ypač psichopatologai. Oskaras Belanau, kelių viešbučių Münchene savininkas, nacių partijos narys, nudžiovęs visą vagoną mėsos. Lageriais nieko nedirbo, vertis organizavimu ką nors paėsti. Raineris Nyčė, sodo architektas. Gyrėsi į lagerį patekęs už intimių santykių su lenkaitėmis. Atrodo, kad buvo kaltos ne tiek lenkaitės, kiek kokainas. Kartą atvedė į lagerį tokį persimetusį pikreivį pilietį. Jo dokumentuose nei šis, nei tas buvo įrašyta. Kažkokie neaiškų santykiai su gaspadoriaus telyčia. Prostitutės pradžioje buvo įrašytos kaip darbo vengęs elementas. Jos dėl to labai protestavo. Sakė, kad darbo nevengiančios, dirbančios ir dar kaip. Vėliau komendantas prostitutės perkelė į politinę grupę ir suteikė teisinę šioti raudoną trikampį. Patekdavo čia moteris su vaikais ir net žindomais kūdikiais. Kūdikis taip pat žmogus ir duodavo tam kūdikį raudoną politinę nusikaltėlį trikampį. Thank you.
Dievų miške kalinį žudydavo lietai. Sunkiu darbu čilptei iššildavo jo sveikatą. Kelios dešimtis kalinių sugebėjo išlikti gyvi nuo pat lagerio įkūrimo. Tai buvo nepaprasti žmonės. Didelės fizinės jėgos ir atkaklios valios likimo globotiniai. Per didelį vargą, žiaurumą, pasiryžimą išgyventi, jie sugebėjo prasimušti į valdžią. Taigi tikroji lagerio valdžia buvo kalinių rankose. Францишек! Францишек! Как ты мадрей поперешь посерашить? Качан девини мире. Ты где аштони ты ра? Как? Ашлёк, скачать не моки. Кайп ты аштони. Ты не паца, что скачаво, как девини. А ты по поскачу, поскачу, как там гулю. Кусик, не раз и девин то лавону, ты жду пати поглядишь. Dabar valkiojasi šaizė. Kur tavo vieta, ką? Pani Šaršiūrė. Pani Šaršiūrė. Ką tu čia dar kalbi? Pilvą skauda labai. Ką tu čia dar kalbi, kurva mači? Žuk, kur tavo vieta? Žuk, gulk, sakiau. Gulk. Na, tai ką aš tau sakiau? Kiek? Devyniai. Devyniai. Profesoriu, nu, ale tu rūpuškė, nu, pabundu ryte. Žiūriu, mano koja ant žijos burnoja, supranta? Mėginu ištraukti, jisai sukantęs. Ištraukiu, bet žiūriu, kad jisai myrės. Tai nejaugi aš savo koją nabagą žmogų uždusinu. Tai, matai, kaip būna. O čia tai poezija, ką? O čia tai poezija, ką? Momentą tu mori, momentą tu mori. Raineris Kliaugė, vokietis. Diržų dirbtuvės kapo, šlikštus tipas. Kaliniai vadino Freulin kapo. Prieš karą dainavo, šoko operetį ir buvo laikomas vyru,
Prieš Velykas susirgo dėmėtoje šiltinė ir atidavė ponui Dievui dušelę. Rolinka buvo. Ar negalėtume parūkyti? Tu ką čia? Kurortas? Knygų žiūrkė. Kurortas. O ko tu spoksai? Ką? A, skauda. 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 A, skauda. Skauda. Šešta! Šitas? Müncheno universiteto profesorius. Tu. Į raštinę. Perenkit. Martinas Fotas, vokietis iš Düsseldorfo. Kapo. Pateko į lagerį už žmogžudystę. Kaliniai vadino geradarių kapu. Gaila, kad pasikorė. Žiok, taip. Auksinių dantų turi? Ne. Žiok. Aha. Gerai, kad neturi. Kai tavo auksinis dantis įrašysiu registracijos knygą, turėsiu jau saugoti. Vokietijos išdavo savybė. Auksinių dantų turi? Ne. Žiok. Aha. Taip. Ir gerai, kad neturi. Kai tavo auksinius dantis įrašysi registracijos knygą, turėsi jo saugoti. Tai vokietijos išdano savybė. Į lagerį atėjai, kad sergi pavardė tautybė. Ukrainiec. Tautybė tavo kokia švinio. Pravoslavas. Tautybės klausiu, netikėjimo. Rusas. Pakartok. Rusas. O, maladėts. Taip ir sakyk, kad rusas. Kur ta tavo Ukraina prieš karą buvo, a? Vse krev. Nėra ir nebus tavo Ukrainos. Polska. Na, šeize. Iš kur tu žinai, kad sriuboje yra mėsos? Sriuboje turi būti mėsos, her komendant. Bet tu atsisakai valgyti sriubą. Atsisakau, her komendant. Man tikėjimas neleidžia valgyti mėsos. Gerai. Man sakė, skaitai angliškas knygas, koncentracijos lagerį, taip? Taip, ir komendant skaitau. Tai manai, kad anglai laimė šitą karą ir tu pasakoji tai visiems. Taip, ir komendant. Aš esu įsitikinęs, kad vokiečiai karą jau prakišo. Raus! Šaize! Šaize, kof, lauk! Švaina. Pan Germinski, pan Germinski. Pan Germinski, liubiu, kad bankininkas iškeliavo pas Abraomą. O jis vasaro šiuose dar yra. Ką daryti? Vykrės. O už ką jis tą ukrainietį mušite, ką? Podai mytvo. Jūs galėpėte sakyti teisybės ir sakyti teisybę, už ką jį mušti. Tu žinai? Pan profesor, kad jie ukrainiečiai su mumis lenkų kareivis darė, kai karas prasidėjo, a? Šaudė jį mus. Iš pasaulų šaudė. Šitas tai tikrai nešaudė. Žioplas. Šautuvo nuo puškos jis neatskiria. O lenkus už ką muši? Pačiu visi žačia babyti. Muždamas aš jiems gerą darau. Gyventi mokau. Svarbiausia, muštų juos, kol sveiki. Nes jie nemuši, pergint, išglebs ir mirs. Pasiūtusi nirus tavo mokslas, pan Germinski.
O ką? Jūsų Litvinų niekas iš pradžių nemušė? Kiek jūsų po metų liks? Geriausiu atveju gal 5 kokie. Tu žinai, pan profesor, kad iš viso būrio Lenkų katrugininkų, su kuriais mane vagirį atvarė, aš vienintelis likau. Supranti, ką tai reiškia? Skurvus sin. Naivus tu, profesoriau. Iš knygų mokais, salinės nažytė. Ne žmonės kalti čia, sistema. Sistema vokiečiai sukūrė. Mes ją vykdom. Pabandyk tarp kalinių vienybę sudaryti. Iš viso su jais nesiskalbėsi. Alkani jie čia visi. Vienam padvai kaulų sulaužiu, žinai kodėl? Todėl, kad tas, kad tik mirusiam žmogui išplėšė kepinis, žalias jas ryt pradėjo. Nu tai atsakyk tu man, pan profesor, kad tas katrukinkas žmogėdra gimė? Ne, gimė jis kaip ir visi normalūs žmonės. Tėvą turėjau, motiną, tėvynę. Vagiris į žmogėdrą padarė, razumiš tai. Kai lėksi dūmais per krematorimo kaminą, gal tada suprasi, kad aš tau tiesą sakau. Knygų žiūrkė, papirdaliais, kur visi svinio piepšana, sekra. Arno Plecas, vokietis, feldfebelis, lagerio pašto viršininkas, prieš karą Gdanskį iš tramvajaus bėgio, geležinė lazdėlė, kapštė arklių mėšlą, pedantiškiausias padaras visame dievų miške. Kiek dar laikys mane lageryje uždarę. Nai, laiške negalima minėti velnio vardo. Laiške galima rašyti. Siuntinį į laišką gavau visiškoje tvarkoje. Labai dėkoju, prašau siųsti daugiau. Esu patenkintas ir sveikas. Puikiai jaučiuosi ir visus bučiuoju. O, aš tam turiu. Taip, bet tokio laiško man šiais tada neverta rašyti, suprantate? Na, jūs prispausite va tokių popierėlių ir mes jais pasirašysime ir viskas bus tvarkoje tada. Raus! Baisiai nuobodus biznis užsrūdėjusi vėlą sėdėti. Kaip tu drįsti rašyti užsrūdėjusi vėlą sėdėti? Ar tu nieko kito nematai lageryje? Ar nematai, ką birželiai auga? Aš tau sakiau, ką rašyti. Esi sveikas. O, aš dar fiurin... Na, kaipgi aš rašysiu, kad aš esu sveikas, jeigu aš iš tikrųjų sergu. Nu, va, pažiūrėkite, jūs mano šuo. Pona Šarfiurėlė, būkit susimildomas, būkit gailestingas, pasiūskite šitą laiškiuką. Žiūrėkite, mes to viską atitaisim. Matote,
Va, štai šitą sakinį matote, aš išbraukiu. Taip, išbraukiu. Ir šitą sakinį aš va, išbraukiu. Va, pasiūskite šitą laiškiuką, pana Šarfiurerį. O kitame aš būtinai prašysiu, kad mūsų lagerio elektrinė vėla spindi kaip sidabrinė. Suprantat, kad kaip jūs sakote, yra 3 berželiai, 2 kelmai, suprantat, ir auga 2 grybai. Taip, pasiūskit šitą laiškiuką. O kitame aš būtinai prašysiu, kad aš esu, suprantat, sveikas pagal visus veikiančius lagerio įstatymus. Būkit toks geras, susimildamas, pasiūskite tą laiškiuką. Paus. Įkrėskėm lasdų, kad užpakaliai vandau žiūrėtų. Kiek? 30. Protingas žmogus, išsklaidyk mano abejonės. Kokios abejonės? Ar mano pavardė Klavan tikrai germaniška? Nu, ar nėra joje tų žydiškų raidžių? Klavan. Klavan. Klavan, Klavan. Klavan. Galima būtų ir suabejoti. Pritaikius jūsų atveju rasizmo teoriją, visos pavardės, kurių galūnėje yra an, yra mongoliškos. Kaip tai? Kaftan, sarafan, huligan, sultan, bolvan. Taip mongoliški vardai ir pavadinimai. Palaukit, profesoriau, tai ką jūs dabar čia išvardino, tai čia yra daiktų pavadinimai. Mano yra žmogaus pavardė, Klavan. Tai kad taip, bet ir pavardžių yra daugybė. Pavyzdžiui, Kazakstan, Jerevan, Afganistan, Čingischan, visi tai yra mongoliška. Profesoriau, mano pavardė yra grinai germaniška. Galūnė an yra grinai germanų kalbos galūnė. German, norman, japan. Tai kaip, ir japonai yra šiaurės germanų rasės? Tai žinoma, kaip kitaip fiureris būtų su jais sudaręs sąjungą. Tada gerai. Gerai, gerai. Jeigu japonai yra germanai, tai ir tamstos atveju rasizmo teorija netinka. Tai vadinasi, mano pavardė yra germaniška. Taip, Klavan. Klavan. Taip, Klavan. Ačiū, profesoriau. Klavan. Peteris Klavanas, feldfebelis, visiškas balvonas. Gimė ir augo Estijoje, tarnavo pas kažkokį baroną vokietį. Klavano dušė buvo plati kaip jūra, visok šlamštas joje sutilpdavo. Patekęs į lagerį susidomėjo savo genealoginiu medžiu. Taip ir nesuprato, ar jis estas, ar mongolas, ar vokietis. O kurva, matio? Pacek! Чинил! Шимчи! Ладно. Иди до дупы.
po karo Vaciką Kozlovskį pakarsim. Pan profesor, reikia pakeisti dviejų žmonių numerius knygoj. Nepabijosit? Augustas Zagorskis, lenkas iš Gdansko, buvęs krepėjas, vienas iš lagerio lenkų pogrindžio vadų, labai doras ir garbingas vyras. Kalinių registracijos knyga, šaizinė knyga, čia kiek galai nesueina. Kas čia?